Galima žaisti toliau. Ir kalą kamulį iš viršaus Dainių Šalingą. Pražanga. Niekas taip nemoka iš galo blokuoti, kaip Mantas Kalnietis. Du taškai yra įskaitomi. Ir dar vienas baudos metimas. Čia teisėjas viską matė. Buvo prie pat. Na, greitis šios nusukinėsi irgi yra toks, kad man tenka karpyti sakinius ir gerų palikti visą tai, ką bandžiau pasakyti prieš tai praeityje. Dėl to, kad viskas, kas svarbiausia, vyksta dabar. Dainius Šalinga. Taiklus baudos metimas.